aš Tai, paskui tai daugiau tu vienu žodžiu bėgai nuo jų. po to, Papasakok viską. bet jie mane tai pradžioje aš ten karočią turėjau ginklą tą, ir kadangi neturėjau ginklo licencijos, tai aš žinau, kad jie iš manęs jį atims, todėl aš nuo jų bėgau ir galiausiai jie mane pagavo, aptikrino mane, ginklą man galiausiai paliko, dėl to, kad buvau geras žmogus, žadėjau pasidėti jį į sandėlį, pasitikrinti pas save. Šiaip, kolega. Šitie? Jo, tas pats. Žiūrėkit, kolegas, galim pakalbėti. Drąsiai. Žiūrėkit, čia buvo toks įvykis, stovėjo Mercedes Gelikas, mėlynas spalvos ir šalia gulėjo asmuo. Pagal visą situaciją asmuo, kaip sakant, miestelio klaida, pro pasaulį čia biškai pralindo ir privažiavus, šitas asmuo baltai apsirengęs prie jo vaikščiojo. Paprašius pakelti rankas, galvojau, kad yra pašautas asmuo arba nudurtas, radau pas jį NS pistoletą. Paklausius, iš kur jį gavai, ar turi ginklo licenciją, pasakė neturi, pasakė buvo sustabdę patrulį su motociklu, leido jį pasilikti NS pistolą, nusinešti į sandėlį. Ar čia tiesa? Taip tiesa. O kodėl būtent taip? Čia padanga, Juli. Nežinau, nes šiaip žmogus, tipo, nu blemba, labai draugiškas, atrodo, ką aš ten įbausiu. Pats sustojo, važiavo, paviršėjo greitį ten ant 40, galvoju, nu, senes pistoletas, vis tiek iš čia daug problemų nepridarys, žinai, prieš mumis tai netraukia. Tai vat paleidom netoli sandėlio, sakom, va, eik pasidėt. Supratau čia. O koks tavo rangas? Hotelis? Galvoju, kad kilogramų. Ne. Kilogram žemiau biškį yra. Gerai, tai vienu žodžiu reikės jį nubausti ir viskas. Jūs galit bausti, žinai, bet aš tai galvoju, kad žmogus geras, ką aš... Nesvarbu, geras, negeras, neturi ginklo licencijos, viskas, atimam baudžiam. Taisyklės visiems vienodos, žinai. Nes tame mieste tų ginklų lygi kaklų yra, visi viens ant kito žodžiais prasivaro, po to ginklai eina į kovą. Faktas, aš suprantu, žinai, bet... mes patys pareigūnai gaunam šratų, kaip sakant. Kas prie būtis? Aš taip pagal žmonės kartais atsirenku, žinai, nu bet gerai. Jūs nubauskit tada už mane, gerai? Gerai. Koks tavo ženklelį numinti? Hotelis Tram 1. Gerai. Nu, iki. Parašysiu, kad tu dalyvauji. Koks tavo dar? Mano, tas, ble, Indija Tram 8. Gerai. Muhamedas. Давай, kolega, aš suprantu. Bet aš taip baudą. Davai, Bahuriuksą nubauž, žinok. Alio, primink, kad aš susimokėjau jau baudą. Ne, tai už greičio viršijimą tai tu negausi, dabar jau už ginklą gausi. Pats prisidirbai, matai. Sakiau pasidėti sandėlį, nepasidėjai. Nu tai nespėjau pasidėti, iš čia mane paleido. Į ką, žinai ką? Nu, nebepasidėsi, žinai. Iki, davai. Sustok. Pasikelk rankelės dar. Paimsiu kairę dešinę ranką, surakinsiu gražiai asmenį. Dėl ko? Gal nes dabar susipildysiu. Už tai, kad disponavimą turi. Senas pistolas. Taip pat tau bus supildytas, pareigūnai bus bausmė, taip pat už tai, kad netėmė iš ten pasadinsiu asmenį, palinksiu galvą, užseksiu diržą, uždarysiu durelę. Kaip sakant, tiek tu nusižengi įstatymui, tiek pareigūnas nusižengia vidiniam policijos taisyklėm. Tai jis kentės. Jo, karoči. O tai kas pradėjo visą tą gaudimą, ten slyvą ir tas susišaudimas visas prie departamento, kur buvo? Kolegos, atvažiuoji manęs pasiimti, kur kartu važinėjau. Aš čia areštiniai. Kas pradėjo susišaudimą ir žino daugiau detalių ten, kur vyko prie PD. 10-4 aš buvau. O tai atvyk į departamentą. Esu prie dar antrą aukštam. Areštinė atei.
A, jis dėrėtis dar nori, įsivaizduoji? Gal. Vienu žodžiu, komisariato pirmam aukšte žmogus yra su bomba ir susprogdins toj. Bega šitą Tada. laivyną visai. Kokiu tikslu mane pakvietėt į areštinę dar? Foto 30, 10, 60, 71. Dašim 71, dašim 99. Tai ekipažas palikot mane. Mes čia dėl bombos derimės. Tau išeis 50 000 bauda ir 25 mėnesių. 25 aukštas. mėnesių. Taip, Ką? neteisėtas disponavimas šaunamaisiais ginklais ir Prasme disponavimas ginklų. disponavimą. Ta Bombos prasme nešė. disponavimą. Disponavimas Čia salus priskaitomas mokymus pas mus yra departamente, matęs, bent jau pagal baudžiamąjį kodeksą, jog nereikia būtent jo būti įsitraukusiam, užtenka turėti prie savęs jau priskaitomą disponavimą. Dėkim, būtum turėjęs ginklo licenciją, aš net neturėčiau teisės dėl ko prie tavęs prikibti. Nebent tu būtum tą asmenį pašovęs, bet, kaip sakant, tau sumažėjo bausmė vien dėl to, jog tu nusikaltimo nebuvai padaręs, bet tu neturi ginklo licencijos. Tu supranti, kad aš, ta prasme, tau galėjau meluoti, aš tau visą laiką vien tik tiesą sakiau ir, ta prasme, su tavim draugiškai, gal beveik suprantu, visą bet laiką žiūrėk, draugiškai. žiūrėk. Ir pusė, tu man dar kalėjimo duodi, aš suprantu tą baudą, bet ta pusė kalėjimo duoti. Žinai, čia ne aš teskiriu, čia baudžiamasis kodeksas. Aš nieko negaliu Bet pakeisti.
Aš nieko negaliu pakeisti. Tu galiu pakeisti, ekipažas, ta prasme, kurias- tu gali neduot kalėjimą. Einam. Man dabar Aš galiu tik vieną sąlygą padaryti. Aš maksimum galiu 10 O tai procentų nubaudavo sumažinti. tas, kur kamerų su ginklu? Man ta bauda nesvarbu, bet ta prasme man laikas, ta prasme Tai kalėjimas. gerai, žiūrėk, aš tau galiu maksimum 10 procentų sumažinti, tai vis tiek gautas 22 mėnesių. Už tai, kad esi malonu. Klauskit, Tik 10 procentų tai galiu daugiau neleidžiu. Išrašykit. Ar tau tinka? Bent tiek dėkui. Bent tiek dėkui. Šaudysi tarp tų, kurie Tai iššaudė. jau išrašė kad baudą. Pėčiau už to ginklą į sandėlį, nežinau, jeigu licenzija. Jo, viskas tau yra užpildyta. Matau, tram Ką 10, matau, 10, tai 7. neturi jokių Oi, 10. baudų, neturi kol kas dar jokių, bet dabar jau turėsi, jokių licenzijų, nieko neturi, tai vienu žodžiu, jeigu planuotum pirkti automobilį, įsilaikyk B kategoriją ar motociklą, tai įsilaikyk motociklo kategoriją, nu pats supranti. Aš tau tada galiu pridurti tai, kad tu pamiršai užpildyti man baudą ar ten dar kažką už tai, kad neturiu motociklo teisų, neturiu mašinos teisų. Aš nemačiau tavęs, kad tu bėgiojau važiuotum nuo su pareigų. motociklu. Bet tai aš Tai tau aš- prisipažinau, kad Ne, aš bėgiojau negaliu nuo- tavęs bausmės, nors tu prisipažinai, aš neturiu įrodymų, kad tu tikrai tą darai. Okay. Aš nubausiu, tu tada galėsi kreiptis pas valdžią ir mane nubaus, nes aš to nemačiau ir aš negaliu bausti. Supratau. Tai aš tai supratau. nubaudžiau už pistoletą, todėl nes aš tą mačiau ir aš, kaip sakant, Indija ant 4-1 prieš šokį savo garažą. GoPro ant lemenės turiu visą vaizdo medžiagą. 10-4. Tai va, dabar vyksim iki kalėjimo ir atsėdėsi 22 mėnesiukus ir viskas. Tu įsivaizduoji, kiek tas 22 mėnesiukai ir tai yra visi 2 metai. Suprantu. Ir pasia už super sėkmingą, kuris apšiai net nieko nekainuoja. Pasi jo kaina 20 kyčių. Turbūt. Ir tai, ta prasme, aš jo nei pirkau, nei dar kažką man įdėjo dovanų, kad galėčiau apginti, jeigu kažkada reikėtų. Žinai, kaip man pareigūnai, man įdomu, iš kur tu jį gavai. Būčiau kriminalistas, jau man tai įdomu, iš kur tu gavai, kaip tu gavai, dėl ko tu gavai, kam tu jį naudosi, kur naudosi, dėkim. Tada man būtų įdomu. Bet dabar, kad tu nei šaudė į pareigūnus, nei ką, tai aš tavęs kriminalistam neprivalau perduoti, aš supildau tau ir viskas. Tai kaip sakant, džiaugtis su labai mažu nuobausmu, nes jeigu būtum šaudęs į pareigūnus, čia labai maža, čia žiauriai maža, žinok, nes kiti išeina be kokių 120 mėnesių. Žinai, aš, ta prasme, pirmą kartą sėžiu, man čia daug, žinai, aš nežinau, tai kaip čia reikės atkentėti tas 20 mėnesius. Starigau, bički. Čia 2 metai viršų. Aš suprantu, kad mes tam kalėjime, kaip sakant, užknisą sėdėti tiek tų mėnesių, bet tokie įstatymai. Visi iš klaidų mokomės, kaip sakant, aš pats tų klaidų esu pridaręs, ne vieną kartą nuvaldęs. Kaip sakant, bylot gavęs, mokais iš klaidų. Visi vieną kartą gyvenime gyvenam. Kaip sakant, nesam nuo visko apsaugoti. Kaip visi nedurėlės. Lenkčiau galvą. Atsakau diržą. Atrakinu asmenį. Būtų laisvų kolegų, kurie galėtų pasimti. O tai rasti duosiu 2.18 čia langelis. pareigūnas. Aš neinu iš tavęs raciją. Pakartok? Bet tai 2.18 paėmė. langelis po Rasti. tiltu, jis turi Racijos tikrai strigęs nepaėmiau. nuo mašiną ir aš. Nu, su ko tu važinėjai, tu Eik, įstringi durų visada. kampu. Kaip? Kuriuo? Atvažiuojam. 10-4. Nori bairio? No. Dabar, kur šitą buvau susilaikęs, hotelis jam leido turėti pistoletą be licenzijos. Ir aš viską turėjau GoPro ir aš specialiai perduosiu valdžiai. Nu, blėt, hotelis ir tokį šūdą malą. O hotelis koks? Hotel 31. Skrebutis ar ne? Pala,
Ar Indija, blemba. Palauk, aš to einu atsisuksiu, kaip Okay. sakant, kaip